Pagaliau susitinkam, pasirodo kokia betvarkį čia šiandien, bet jau beveik sutvarkyta, išplauta viskas. Tai jo, sveiki visi sugrįžę į mano naują vlogą. Žiauriai senai nesimatėm, praėjo gal vos ne, čia biškai netvarkinga, nes filmavau, reikėjo nuimti nuo durų visus patalus. Va, tai nesimatėm beveik visą mėnesį, nes jo, kas nuo to laiko pasikeitė, patrauks į šalį. Kas nuo to laiko pasikeitė, tai buvo mano gimtadienis, buvo sesė atvažiavus, tai ir viskas, gal nieko gudro. Savo gimtadienio iš tikrųjų praktiškai nešvenčiau, jau ir paskutinę vlogę, man atrodo, minėjau, kad aš čia norėjau ir į Palangą važiuoti, ir kažkur šiaip gal su nakvynę važiuoti ir panašiai, bet niekur nebevažiavau, nieko nenorėjau. Žinant mano puolančią depresiją, tai aš tiesiog pasilikau namuose, bet mano vyras šiek tiek man surengė šventę, net ne šiek tiek, sakyčiau, nustebino taip mane, kad aš nesitikėjau, kad jis mane tiek pasveikins, tai įkelsiu keletą iš kadrų. Tai buvo smagu, iš tikrųjų aš jam sakiau, kad, aišku, gal norėčiau keletą balionų, ten tortą ir būtinai žvakutę užpurkšt, bet nesitikėjau, kad bus tiek balionų, toks gražus tortas, šampanas, mimoza, gėlės, dovanos, tai iš tikrųjų labai stipriai nustebino, tai grįžus namo labai laiminga pasijaučiau. Tai pasėdėjom, suvalgėm torto, dovanų, ką apie dovanų gavau, tai padovanojo man visą tą realiai šventę, ką aš grįžau namo ir pamačiau ir gėlės, ir balionai, ir tortas, ir šampanas, ir candy pop dėžę gavau. Ir dar gavau vieną didelę dovaną, bet dar aš ją nepasinaudojau. Gerai, nekankinsiu, gavau tokią piniginę dovaną, kad aš galiu nuvaryti, pasidaryti žandikaulio formavimo injekcijas. Kiek skambinausi į vieną kliniką, tai jie tik Kaune daro, aš į Kauną tikrai dėl to nevažiuosiu. O kitą kliniką radau, man atrodo, dar nepasiskambinau. Tai man atrodo, ant Paryžiaus jau ir nebespėsiu aš susitvarkyčiau savo žandikaulio. Paryžius kitą mėnesį, tai nemanau, kad aš kažką spėsiu čia ir konsultacijas apturėti, ir tas injekcijas, ir taip toliau. Tai nežinau, kažkada gal aš dar pati abejoju, ar tikrai man darytis. Nors aš matau ant kameros, tipo dabar čia kaip ir kažkas matosi, bet realybėj nelabai gražiai atrodo. Tai žodžiu, tai va, gavau tokią didelę dovaną, nežinojau ar priimti ją, ar nepriimti, bet kaip ir pati labai noriu, bet šiaip ir brangi labai, tokia neskubu. Tada penktadienį aš turėjau pasiėmus laisvą dieną, tai jinai mygom praėjo, aš net nepajutau, kad aš turėjau ten laisvą dieną, atsikėliau, sportavau, tada ėjom tvarkytis namų su vyru. Tada susitvarkėm, galvojom, dar varysim gal kokį Kartlandą ir kol susitvarkėm jau apie 2 valandą gal buvo, tai aš žiauriai sutingau. Aš sakau, davai gal varom į Kartlandą kokį rudenį tiesiog, nes antiek tingėjau, kad tiesiog net nenorėjau galvoti apie tai, kad kažkada kitą dieną varyti, tiesiog nukėliau į rudenį, kada bus oras toks, kai norėsis pramogauti tiesiog kažkur patalpoj. Tai mes dar turėjom varyti realiai į Kartlandą, turėjom varyti tada į miestą pavalgyti. Tai realiai gausi tai, kad mes tiesiog, aš pasportavau, susitvarkėm namus, nusiprūsiu, apsirengėm, nuvažiavom iki Panoramos, ten šiek tiek apsipirkom, pavalgėm, grįžom ir po kokio 20 minučių ar pusvalandžio atvažiavo pas mane sesė būti visam jau savaitgalį. Tai taip penktadienį pralėkė, tai aš absoliučiai nepajutau jokios laisvos dienos. Kas savaitgalį pabuvo sesė pas mane, nieko gudro neveikėm, aš iš karto buvau pranešęs, kadangi važiuosime Paryžių, reikia pinigų pasitaupyti ir viską, bet vis tiek gaus, kad biškai paišlaidavom. Tai tau užsisakyti pavalgyti, tai kažkur nuvaryti pavalgyti, tai jau gaunasi, kad susideda tie pinigai, tai neišdegė planas, kad jau visiškai jau nieko nedaryti. Dar juokingą istoriją turiu iš to savaitgalio, šito tai turbūt visada atsiminsiu. Tiesiog labai juokinga, kai antradienį atšventi savo 27 gimtadienį, o penktadienį ar šeštadienį sugalvojusi sesę nusipirkti kokio šampano, tiesiog pagrukšnuoti viską. Ir aš buvau apsirengus, šitaip man atrodo, aš ir buvau apsirengus, tik tais plaukas, gal buvau palaidais plaukais, nežinau, tokia paprasta labai buvau. Mes taip random sugalvojom to šampano nusipirkti ir jau stovim prie kasos savitarnai ir priejo patvirtinti amžių pardavėjas. Taip pasižiūrėjo mane, sako, o turėsit su savim ID kortelę? Aš taip sakau, ne.
Sako, tai ir neparduosiu. Aš tiesiog net pasimečiau, galvoju, o trumpai, ta prasme, aš ant tiek jau jauna atrodo, bet čia tokie smagus dalykai, kur tiesiog pasiekia, galvoju, faina, labai smagu būti žmogui, kuris atrodo daug jaunesnis negu yra iš tikrųjų, tai tiesiog pasiekiau, grįžau namo, paprašiau vyro, kad neitų nupirkti. Ir pasibaigė, bet tiesiog labai, labai juokingai sutapo, ypač tom dienom galvojau apie save, kad iš tikrųjų kaip aplinkiniai mane vertina, ar aš atrodau kaip savo metų, ar atrodau jaunesnė, kiek man žmonės duotų metų, nes aš pati kažkaip neturiu to suvokimo, maždaug pamatau žmogų ir net nesivaizduoju, kiek metai, nes gali būti bet kiek, tai aš tiesiog neturiu to kažkaip, dažniausiai net pačiai sunku tiesiog spėti kiek kitą metų, tai man įdomu, kaip mane vertina. Sesė išvažiavo sekmadienį ganėtinai anksti, nes labai pavargus jaučiausi ir jau reikėjo ruoštis į darbą, tai tiesiog pusę dienos tada, man atrodo, prasilsėjau. O kalbant bendrai kaip mano savijauta, tai buvo nekaip. Aš nežinau, ar man čia kažkokia su amžiumi kylanti depresija ar kažkas, bet nieko gero nebuvo. Gimtadienis praskaidžio mano nuotaiką, sesės atvažiavimas irgi nustūmė tas mano mintis kažkur į šoną, nes turėjau rūpintis kitais, ne savim, bet būna sunku momentais, ypač rytais. Ypač rytais dar, kai važiuoju į darbą, nes turiu laiko. Ir aš kartais važiuodama į darbą per tas 20 minučių aš supykstu ant viso pasaulio, aš labai susigadinu nuotaiką ir paskui bandau susigrąžinti tą nuotaiką. Tai nežinau, šiaip nenoriu per daug čia įsiplėsti, nes visiems visokių minčių būna, bet gal kartais tikrai jau pradedu jaustis, lyg pati save statyčiau į aukos kažkokį vaidmenį, kai žinau, kad reikia tiesiog susimti ir parašyti, ar dėl tų psichologų visų pagalbos, tai aš viską žinau, ta prasme, aš ne tai, kad viską žinau, bet aš žinau, aš vis tiek ten pasidomiu, ką ten reikia daryti, kaip čia panaikinti tas blogas nuotaikas, kaip užvesti save ant kelių ir panašiai. Aš galiu tik pasakyti tiek, nors aš ir jaučiuosi super blogai, vis tiek stengiuosi ir sportuoti, ir pasidaryti kokių sulčių, ir pasidaryti, nežinau, ar pavaikščioti, ar aktyviai kažką padaryti. Atrodo, aš kaip žmogus, kuris neturi nuotaikos ir būna, tiesiog noriu išsiverkti žiauriai ir nekenčiu savo gyvenimą, bet aš vis tiek bandau kažką, kas tą gyvenimą praskaidrintų, bet aš tai darau su tą nenuotaiką ir kaip ir darau dalykus be tos nuotaikos, tie dalykai padarau, bet ta nuotaika neatsiranda kažkokia geresnė ir nesijaučiu ten labai kažką pakeisti, bet lovoje aišku galėtų ir neiti darbą irgi nėra variantas, tai tiesiog, nežinau, aš tiesiog kaltinu, nežinau, gal kokius hormonus, gal per daug laiko gal turiu būti su mintim, bet vieną dieną čia nais, kada šitom dienom tiesiog va taip sėdėjau ir galvoju, šagis, negaliu, mane erzina ta nenuotaika, mane erzina tas jausmas viduje, nes momentais aš tokia nelaiminga jaučiuosi ir tiesiog net nenoriu nieko daryti, gyventi ir panašiai, tai galvoju, priimsiu gyvenimą kol kas toks, koks jis yra ir nesijaudinsiu dėl dalykų, kurių negaliu pakeisti, o jeigu ką, nežinau. Tai žodžiu, per daug čia neįsiplenčiant, žinau, kad tikrai yra žmonių, kurie žymiai prašiau jaučias, tiesiog kiekvieno jausmai yra validus ir svarbus tam žmogui. Tai noriu susikoncentruoti dabar į savo video filmavimą, noriu užimti save mėgstamų hobių, labai patinka, kad labai smagu iš tikrųjų, kad kuo daugiau jūsų, matau, pradedu žiūrėti mano videos, reaguoti, jaučiuosi tarsi gaunanti atgalinį ryšį, kad aš turiu tai tęsti, turiu tai daryti, nes ir pačiai smagu ir kažkaip kartu su jumis galim, nežinau, išgyventi kažkokius rūpesčius, dalintis jausmais, viens kitam patarti, tai iš tikrųjų žiauriai šitas smagu yra. Tai noriu dabar paleistas negatyvas mintis. Aš nežinau, galbūt aš blogai jaučiuosi, kad man yra beveik 30 metų ir aš nesu pasiekusi tai, ko aš noriu, ir mano gyvenimas nėra tokioj stadijai, kokio aš noriu, bet galbūt čia ta depresija man tokia užpuolus, kad tiesiog negyvenu taip, kaip noriu, kai man jau tiek metų, bet nusiteikim, kad dar turim visą gyvenimą pakeisti. Tai va, tai tiesiog noriu daugiau filmuoti video, noriu daugiau vėl save kelti į YouTube, nes turiu ir idėjų, ir man smagu. Ir galbūt šitaip, kas dar jaučiasi irgi prastai, kartu susigrąžinsim tą gerą nuotaiką ir pozityvumą. Tai va, tai realiai, nežinau, nuo tos
mano gimtadienio nieko gudro ir neįvyko, paskui darbas, namai, sportas ir nieko. Buvo čia prieš porą dienų merginos diena nacionalinė, tai gavau šiek tiek gėlių. Tai labai faina, iš tikrųjų, aš pati net nežinau, kad tokia diena egzistuoja, tiesiog tik tokia naršiau ir žiūriu, kad 08.01 yra nacionalinės merginos diena ir mano vyras grįžo iš darbo ir aš tokia, žinau, kad šiandien merginos diena yra. Ir jis, aišku, nežinojo, aš pati nežinojau. Tai jis toks biškai nusiminė, tada kitą dieną jisai pamiršo mane pasveikinti ir mane pasveikino dar kitą dieną, tai nors ir pavėluotai, bet vis tiek pasveikino. Mano vyras iš tikrųjų, tai nežinau, biškai man baisiai dėl jo žiauriai serga jau kokią savaitę laiko. Ir sloga, ir pakoso, ir gerklė, ir temperatūra, ir prastai silpnai jaučias, tai nežinau, ar čia jam korona kažkokia tokia silpnesnė, ar peršalimas, ar gripas, bet dabar aš jam tą toniką imbierą ir citrinos išvirus esu, kad tiesiog žudytų tas visas bacilos, atsigautų ir pati išgeriau, dabar irgi atgeriau. Nes iš parduotuvės po 2 eurus mokėti už tą mažiuką ir jisai nėra skanus, jisai labai per stiprus, aš kažkaip skaresnį pasigaminu ir dar pigiau gaunas, tai išvyrau tokį nemažą bečą ir va dabar geriam tą toniką, biškai stiprinam organizmą, nes nenorėčiau, kad ir ant manęs pereitų, ypač kai matau, kaip jam labai sunkiai šitas kažkokia šitą nesąmonę veikia, tai labai nefainu. Tokias naujienas, žiūriu, plepu jau 15 minučių, tikiuosi neužknisau, bet labai norėjau updatint, kas gero nutiko per šitas dienas, o kitą mėnesį turim atostogas, varysim į Paryžių. Bandom mes vis, nežinau, jau kokius 2 mėnesius užsibūkim, tai vieną, tai kitą Airbnb, bet vis atšaukia, tai aš nesuprantu, gal čia turbūt nes per anksti. Bet iš dalies, tiesą sakant, aš biškai bijau tų Airbnb, nes kiek matau ten kamerų pristatyta būna ir nežinau, ir atrodo, kad ten nesaugu ir nešvaru. Tai šiek tiek tokia paranoja yra, gal labiau norėčiau viešbutį, bet matysim, dar vieną kartą pamėginsim. Jeigu jau vėl atšauks, tai aš tai Maikį yra, kas čia daros. Tai jeigu dar kartą atšauks, tai tada jau bukinsim viešbutį, nors viešbutis, oh my god, aš biškai gailiuos, kad varom į Paryžių, nes ten tai nežmoniškai brangu atrodo, tai bet va, tai žodžiu, tiesiog laukia Paryžius, o daugiau jokių atostogų šiais metais nenusimato. Ir daugiau tiek, tai kas pas jūs gero nutiko, nesimatėm, jūs sakau, apie kokį mėnesį laiko ir dėl to ir nefilmavau, nes nenorėjau, blogai jaučiuosi, o kai aš blogai jaučiuosi, aš nenoriu savo blogą nuotaiką perduoti ir žinau, kad aš pati nenorėčiau žiūrėti video žmogaus, kuris pastovi užsigrūzinęs, nepatenkintas gyvenimu, nes tada perimi tas emocijas ir pats blogai jauties, aš noriu skleisti tą gerą energiją, bet tuo pačiu ir tikra su jumis, kad nesu aš ten gal kartais pats laimingiausias žmogus žemėje, bet žodžiu, tai va, dėl to nefilmavau, tai dabar grįžtu, nes dabar jaučiuosi žymiai geriau ir tikiuosi, kad su tą motivaciją šitus metus ir pabaigsiu, nes sakau, turiu video idėjų, noriu grįžti į YouTube labiau ir stipriau. Pasidarysiu dabar kavos, kaip, o ne, erzina, bet kur patrauk manį. Žodžiu, pasidarysiu dabar kavos ir pašnekėsim apie pabaigtus produktus ir apie Skin Lovers, nes realiai išbaigiau naudoti, tai galėsim pasikalbėti kaip kas tenais. Ir noriu papasakoti apie pabaigtus produktus, kadangi nenoriu kaupti visą didžiausią maišą, kad paskui valandą sėdėti ir kalbėti, tai biškai atsibos. Tai kavos, nes jau visai laikas būtų išgerti, turiu dar surelį vyras nupirko. Ir šiaip galvoju, galiu parodyti tą realybę, kaip pas mus vyksta savaitgaliais, nes mes su vyru dalinamės laiką. Tai rytais, kai pasibūdinam, 3 valandas, 4, tarp 1,5 ir 4 valandų turim laisvo laiko, jis užsiema savo dalykais, aš savo, jisai muziką, aš kaip kada filmuoju, arba sportuoju, arba nieko neveikia, arba namus tvarkaus, tai žodžiu, kaip priklauso nuo nuotaikos, tai galiu parodyti mano kambarį savaitgalį. Ir pas mano vyro uždarytos duris. Tai čia ta dalis, kur neparodau. Mano lovos pusė šita. Mano vyras užsiema muziką. Čia realiai yra jo kampelis su gitarom. Šitas dalykas mano, čia mikrofonas. Ir
vat čia šitos vietos aš neliečiu, čia jau kalnas dulkių, bet kažkada gal bus sutvarkyta. Ir savo pabaigtukus laikau va čia spintai. Tai pasiemu, pasidarom kavos ir einam pakalbėti. Dariau aš padelį kavos. Tai kas matėt mane paskutiniam vlogė, matėt, kad aš jau turėjau naują padelį, kuris mane motyvuotų džiaugtis mažais dalykais. Bet tada, kai mes buvom panoramai, užėjom į H&M Home ir aš negalėjau išeiti iš jos be šito padelio, tai man labai patiko tas raštas toksai, nežinau, mano skonio. Tai va, turiu visą maišą šitų pabaigtukų, tai galvoju, neišsiplečiant, galime tiesiog juos praeiti, pasižiūrėti, tiesiog svarbiausias mintis pasakyti, ką aš noriu. Nereikia čia 10 minučių kalbėti apie tą patį. Tai nuo mažiausio, kad nepamirštai, rankų kremas iš Natura Siberica, nieko gudro, antrą kartą nepirkčiau. Nėra taip, kad žiauriai primaitintų, nes po to jaučias kažkaip, kad trūksta man tos drėgmės. Paskui antakių ir blakstienų toks aliejus iš Tuja, man atrodo. Labai geras, tai pirkau iš pačio salono kažkada, kai laminuodavau antakius. Šiaip tubelis tikrai labai ilgai ištenka, tas kremas yra labai skalsus, riebus ir tikrai labai gražiai atrodo antakiai po laminavimo ir aš jį naudojau labai ilgai, nes po laminavimo, nežinau, kokius 2 mėnesius tiesiog dieną vakare aš tepu tą aliejų, kad man tiesiog nebūtų tokie išsusėję antakių plaukeliai. Ar aš susifokusavus ar nelabai, nežinau. Taip, tai kas dar? Tai turiu plaukų aliejinį serumą Mano Los O. Tokia tubelė, dėl aliejų tik tais vienas dalykas, kad aš nežinau, ar jie man padeda, bet tiesiog man patinka naudoti, nes žinau, kad plaukai gauna daug visų gerų medžiagų, jie yra sveikesni, gyvybingesni, tai aš tiesiog naudoju, belė, kad padeda, bet nežinau, ar tikrai man padeda, kad jie neslinktų, ar jie daugiau augtų, man tiesiog patinka naudoti aliejus, nes jaučiuosi, kad labiau save prižiūriu, rūpinuosi dėl plaukų augimo ar slinkimo, aš tokių dalykų nepastebiu. Tada kūno losionas su migdolų aliejum. Antrą kartą nepirkčiau, žiauriai nepatiko, kvapas kaip fantazijos jogurto su vyšniom ir jisai labai greit susigeria ir oda toliau būna sausa, tai aš nežinau, man žiauriai nepatiko. Tai toksai, ką žinau, man Margaritos kosmetika nieko blogo nepadarius. Aš jau rodžiau šitą, kad aš jau naudojau ne kartą juos ir antiakne linija man visai patiko bent jau šitas prausiklis, tai pirkčiau dar kartą ir dabar naudoju dar vieną gelinį valiklį, tai atrodo mano oda gerai išvalo, tai nežinau, kad pigi nereiškia, kad prasta turbūt. Man labai patinka šitie Alkmenė tonikai, arbatmedžio aliejum ir dabar dar vieną nusipirkau. Ir kodėl aš dabar noriu apie tai šiek tiek pakalbėti. Prieš tai, man atrodo, rodžiau, kad išbandžiau naują kosmetiką iš Vivi puslapio, kada jie dovanojo įgaliojimo pabaigą einančių produktų ir aš pasiėmiau kažkokį produktą, gal galvos šveitiklį ir gavau šitos 2 dovanų. Aš nežinau, bet aš pradėjus naudoti putas valymo ir veido toniką, aš taip susigadinau vėl odą. Jėzu, man šitie metai su oda yra kažkokia tragedija. Kai pradėjau naudoti Skin Lovers kosmetiką, atrodo vėl viskas pradėjo tvarkytis, oda gražėti ir panašiai, bet tik pakeičiau prausiklį ir toniką, o tie vėl pilnas spuogų buvo ant kaktos, ant veido, gal per mano dar gimtadienio video konkursą matosi mano tą odą, nu žiauriai blogai, tai aš nežinau, gal prausiklis nieko, bet gal tonikas buvo, kuris man netiko, tai aš pradėjau, nebepabaigiau naudoti šitos kosmetikos, tai čia yra pusė toniko pakuoti, biški putų, aš tiesiog grįžau prie Alkmenė šito toniko, nes man reikėjo, kad tiesiog išvalytų tą mano odą, nežinau, aš tiesiog nejaučiau to švaros pojūčio ir atrodė, kad aš neišsivalau gerai veido su putom, neapsaugau kažkaip veido su toniku ir tada tepu kremą ir atrodo man viskas ten kiaušas neišsivalo, tai aš grįžau prie Alkmenė ir man labai patinka ir tinka. Gaila, aš nežinau, gal tiesiog reikia, kadangi natūrali kosmetika, reikia man duoti, nežinau, gal iki pusę metų laiko, kada oda priprastų prie tų priemonių ir tiesiog normaliai reaguotų, bet dabar kai pakeičiau iš savo
kasdienio naudojimo ilgai priemonių į šitas tokias naujas galvodai buvo kažkoks šokas ir reakcija ir todėl pradėjo man kilti tie spuogai ir jų turėjau labai daug. Tai dabar turiu tik šitą bėgyjantį. Čia labiau gal randeliai, bet mano oda dabar atrodo 1000 kartų geriau negu kad jau buvo. Ir lieka labai mažai priemonių, matau, kad aš visai greitai skubu, tai dar biškai kavos atsigersiu. Šampūnas ir kondicionierius iš Inoar, man šitie nelabai patiko, man jie labai nepridrakindavo ir elektramdavosi plaukai, tai antrą kartą nepirkčiau. Ir gražiai krenta ir viską, tai aš jau šitos dalykus jau nebekreipiu dėmesio, tiesiog man reikia, kad mano būtų plaukai pridrakinti, nesielektrintų, neįtų plaukai va tokie piestum, aš nežinau, kas čia darosi. Tiesiog dabar naudoju Inoar žalę visiškai pakuotę, gal su arganu. Su arganais, man atrodo, tai man jis tikrai žymiai labiau tinka. Ir paskutiniai produktai mano Greenfields dušo želė. Šiuo atveju Greenfields mane jau turėtų sponsorinti, nes pas mane, oh my god, aš jau kiek šitų išnaudojau, dabar manioje irgi stovi Greenfields rožinė pakuotė ir dar viena žalia tokia. Tai aš jau per šitus kelis mėnesius, gal apie 10 jau jų produktų išnaudojus. Ir aš nežinau, man tiesiog tinka ir nėra labai brango kvapas, labai gaivus. Tai man tiesiog gražiai gerai putoja, aš skutu rankas, kojas, viską tiesiog su dušo želė, tai man, bet kad putoja man tinka, bet ir man patinka, kad nėra to SLS. Tai jo, čia nėra, tai man patinka, nes tada vadinasi žymiai mažiau sausina odą, tai dėl to man patinka ir aš labai tingiu ieškoti kitos dušo želės, tai aš tiesiog, kai iš Barboros sakaus, aš prigrėbiu šitų ir man labai tinka. Pakalbėkim greitai apie Skin Lovers. Naudojau 3 priemonės, tai paakių kremą ir aš jau dar šiek tiek turiu tokiem, nežinau, 5 kartam, nes jo labai daug nereikia ir išnaudojau retinolį ir veido kremą. Man labai patiko, aš nežinau, aš dabar naudoju kažkokios kitos kosmetikos Nuxe. Baiginėjau savo kosmetiką, kurią prieš tai turėjau nepabaigtis naudoti, nes pradėjau naudoti šitos. Aš kai pradėjau, užsidėjau vėl tą savo seną veido kremą, aš pajaučiau, ant kiek jisai yra prikvepintas ir man nelabai patinka, kai man kvapai lenda į nosį, tai šitie man buvo tokie be kvapų ir labai fainai. Žiauriai patiko, kaip jautėsi ant odos, man oda atrodė tokia stangri, tokia švytinti natūraliai, aš nežinau, gal jie turėjo kažkokių tai dalelyčių mažų pridėtų, kad ta oda taip blizgėtų gražiai, nu žiauriai patiko ir duojau tą paakių serumą, kremą, kuris turėtų mažinti raukšleles, tai dabar turiu pasiėmus. Man labai sunku pasakyti, ar tikrai pas mane sumažėjo tos raukšlytės. Galiu įkelti dar nuotrauką seniau darytą. Nežinau, ar sumažėjo pas mane raukšlės, ar jas dingo, bet labai man patiko šitos priemonės. Gal kokias 2 savaitės ilgiau aš šitų priemonių jau nebenaudojau, nes jos buvo pasibaigusios, tai realiai baiginėjau dabar tik tai savo paakių serumą. Bet jeigu norit pasižiūrėti, kaip mano oda maždaug atrodė, tai po mano Skin Lovers video, visi aukščiau einantis video, galit matyti realiai, kaip ta mano oda atrodė per visą tą laiką, nes visą laiką naudojau labai nuoširdžiai rytą vakare šitos kremus ir aš nieko daugiau nenaudojau, apart prausiklio ir toniko. Mano nuomonė žiauriai gera, man iš tikrųjų labai patiko šitos 2 priemonės ir man labai patinka paakių serumas, nors kremas. Jausmas naudojant ir kaip gražiai pridrakinta ir sveika oda atrodo, tai labai, manau, šitie kremai tikrai yra verti to, taip sakau, kad mane čia kad man tiesiog atsiuntė produktus nemokamai išmėginti ir panašiai, tiesiog nuoširdžiai, kad antrą kartą tikrai naudočiau ir džiaugčiaus. Tokias mano nuomonės dėl Skin Lovers. Dabar bandysiu išnaudoti tiesiog kosmetiką, kurią turiu savo stalčiai, nes vis tiek ją pirkau, nenoriu išmesti ir reikia viską išnaudoti. Ir žiauriai šiaip džiaugiuosi, kad gavau galimybę šitos išmėginti. Liko šito paakių kremo labai nebedaug. Naudojuosi, dar galiu pasakyti skalsiai. Nu gerai, man retinolis baigėsi daug greičiau, bet aš jau ir naudojau daug, nes nežinau, aš noriu, kad mano oda paskęstų tarp tų kremų kartais. Tai retinolis man baigėsi 1, tada veido kremas baigėsi 2, bet veido kremą aš tepu kartais ir ant kaklo ir šiek tiek ant dekolte. Tai, bet tikrai, jeigu tik tai ant veido naudojat, kaklą ir dekolte naudojat kokį kūno kremą ar kažką, tai dar ilgiau jums užteks. Bet paakių kremas, aš jo dar daugiau turėčiau, tiesiog momentais aš nežinodavau, kiek man jo tiksliai reikia, tai perspausdavau ir per daug aš jo prisitepdavau. Tai jeigu nemano tas kartais nežinojimas, kiek jo paspaus reikia, aš dažniausiai pusę to
paspaudimą darau, tai aš turėčiau jo dar žymiai daug. Tai tiek apie kosmetiką, gal biški šiek tiek buvo smagiau negu kalbėti apie mano tą niūrų gyvenimą. Grįžom ką tik iš Lidlo, tiesiog nuvarėm šiaip savo pasižiūrėti, ko norėtumėm. Žiūrėjom dar biškai prasivaikščioti ir išeiti iš namų, bet oh my god, 27 karščio. Galvoju, parodysiu vis tiek tokį mažą haulą, ką čia mes pasiėmėm. Nieko šiaip gudro, bet galvoju, kadangi filmuoju video, visai parodysiu tada. Tai pasiėmėm alyvuogių aliejus, nes dažnai naudojam kepimui. Tuomet tokį persikų nektarą, šito nesugėriau. Pasinešė dabar viskas ant persikų, tai dabar maišę turiu keletą irgi persikinių dalykų, tai nežinau, kas man čia užėjo, gal labiau toks kaip vasarinis vaisius. Graikų savaitės toks batonėlis nugas. Pasiėmiau muilo. Visai nieko. Vėl iš graikiškos savaitės tokių riešutukų karamelizuotų. Labiau praktinių dalykų. Bus yra elektriniai dantų šepetėliai, tai nusipirkom šitų galvučių, nes realiai tik 6 eurai ir yra 6 galvutės, tai gaunasi po eurą už galvutę. Tada visą laiką aš nežiūrėdavau šitas pakių kaukės, bet niekad nepasimdavau, tai dabar nusprendžiau, kad gal visgi pasilepinsiu. 60 vienetų. Realiai užtektų, jeigu kasdien naudoju mėnesį visam, bet aš kasdieną nenaudosiu, tai labai įdomu pamėginti. Nežinau, ką daro, pamačiau, kad gamintojas Koreja, tai galvoju, Koreja labai gerą skincare daro. Tūlikai paėmiau tokių dalykėlių, dabar užkrito kaip vadinasi. Vienas eukaliptas, kitas citrina, šiaip man labiausiai tai pakuotės patinka, kiek geri, nelabai žinau. Dar užmačiau, kalbant apie kosmetiką, irgi Korėjų gamybos yra tokios veido kaukės, tai pasiėmiau 4 rūšių ir dar buvo vienas su sraigėm, tai su sraigėm jau neėmiau. Ką kalbėjau apie persikus, tai va, mano kolegė darbe vaišino tokiais guminukais persikiniais ir taip skaniai kvepėjo, kad net pati išsinorėjau ir man atrodo, kad šitos ir valgiau, tai pasiėmiau pati savo pauškaržiau namuose ir dar užmačiau vėlgi iš graikų savaitės jogurtais su persikais. Tai aš sakau, kažkas man čia užėjo. Taras persikų, jogurtas, guminukai, nežinau, kažkokio gal aš vitamino noriu iš vidaus, kas yra tarp persikų originaliai, bet aš tikrai neatseksiu, tai pasiėmiau viskas, kas su persikais. Aš šiaip žiauri karštą noriu gerti. Jeigu ką, tai mane žiauri lengva užinfluencint. Žiūrėjau vieną tokią youtuberę, kurį laiką aš ją sekoju. Labai patinka manęs video ir man atrodo, aš pas ją mačiau, kad jinai turėjo šito Pepsi, bet cukraus, bet tarp kanelių, kaip aš vadinu kanelį, nežinau, skarbonkę. Ir tai skaniai geriasi, atrodo, tai neradau remi tarp skarbonkai, teko per pilną butelį, tai realiai šį vieną ir geriu, tai vakar nusipirkau. Tai jau nemažai ir išgeriu, bet žiauriai skanu, aš žinau, kad man kokią savaitę tai tikrai šito butelio užteks. Tai va, tai toks mini haulas, dabar eisim, pažiūrėsim kokį Black Mirror, tada eisiu pasportuot ir tada nusiprausiu ir vakarą eisim žiūrėti, man atrodo, tūnas tamsėje. Grįžau iš parduotuvės, einant planuose pasidaryti Glow Juice pagal TikToką, tai aš kaip visada užsiinfluencinu ir tada gaminu kažką, kas man atrodo, kad žiauriai įdomu. Tai buvau apsipirkti šiek tiek daržovių ir dar prigrėbiau pipirmėčio arbatą, tai dabar vakarai stengiuosi išgerti, nes labai gerai skrandžiai. Tada radau, apie ką vakar kalbėjau. Ir pasiėmiau rūto cukrus, aš noriu pamėginti pasidaryti čai arbatą nebe su medum, kaip aš įprastai gaminu, bet su ruduoju cukrum. Ir čia yra kažkoks cukranendrių. Cukrus, tai labai įdomu skamba. Ir dar pasiėmiau avižų pieno paprasto. Suploviau salierą, obuolį, imbierą, agurkus ir citrinas. Ir turiu tokią sulčiaspūdę. Turėjau kažkada ir aš sulčiaspūdę, šitą yra ne mano, bet aš ją ir dabar vėl po kokių, nežinau, labai daug metų aš vėl užsimanau sulčiaspūdės ir kaip ir pirkti neapsimoka, tai pasiskolinau iš mamos. Tai šitai sulčiaspūdė yra gal 10 metų ir čia ne juokais, labai sena. Ir veikia šiek tiek jau tokia prabėganti, bet sakė mama jau ir prieš tai prabėgo čia, kur reikia, kur išbėginėja, tai šitas mygtukas, ne mygtukas, o šitas dalykas neužsitvirtina.
Tai tiesiog aš čia pasidėjus tokį skuduriuką ir man čia subėga. Galvoju, kad jeigu aš užsihypinsiu toliau spaus sultis, tai tada jau pasilepinsiu ir naujas sulčiaspudį, esu nusižiūrėjus maždaug, kokias norėčiau. Bet neblogai ir šitą, aišku, nėra taip, kad jin labai gerai, nežinau, nukošia, ar kaip čia pavadinti, tai aš su sėteliu dar kartą persikošiu. Bet kol aš dabar dar nesu tikra, ar aš tikrai labai spaudinėsiu tos sultis, tai man labai gerai, tai pasiėmiau iš mamos, išsiploviau viską, nes jinai ir nebuvo naudojama labai daug metų, tai čia buvo, o jezu, priskretė visko, gal ploviau viską pusvalandį. Toks senas daiktas užgrūstas buvo kažkur sandėliukė, tai bet išsiploviau viską gerai. Ir dabar jau kelintą kartą, trečią gal ar ketvirtą kartą naudosiu. Ir šitos sultis, kurias užmačiau tokia glaučiais vadinasi, tai labiau tokie švytinčiai odai, kur tiesiog yra iš vidaus pridrėkinta. Ir įeina ir imbieras, ir citrinos, tai čia tokie, kur labiau šiaip žarnynai, man atrodo, padeda, bet agurkas labai pilnas vandens, tai labai pridrėkinti turėtų, sadieras, ką daro, nežinau. Bet aš jau geriau šitas sultis, man asmeniškai buvo skanu, ypač kai jos pastojo šaldytuve, pašalo. Dar vienas dalykas, ko aš nelabai žinojau, kai aš prieš labai daug metų dariau tas sultis, kad aš įsivaizduodavau, kad kiekvieną dieną tu turi atsikelti ir jas spausti šviežiai. Tai gavosi tai, kad man po kokių kelių kartų atsibodo, nes vis reikėdavo išsiplauti tą sulčiaspaudę ir panašiai. Bet dabar tik tokia, kai tas hypas yra tų sulčių, tai pasiskaičiau, pasidomėjau, kad išspaudus sultis tu gali laikyti realiai iki savaitės, bet geriausia suvartoti per 3-5 dienas. Tai yra super. Tiesiog kas 5 dienas, tarkim, gali išspausti sultis ir nereiks tiek plautos sulčiaspaudes ir sulčių realiai kiekvieną dieną turės. Ir dar, kai buvau užsihypinus ant tų sulčių, buvau prieš tos daug metų, jezu, net neprisimenu, gavus dovanų tokių sulčių knygą, tai čia yra įvairiausiai receptų, tuoj praversiu jums greitai. Tai čia yra tokių sulčių knyga, yra šiek tiek ir smučių receptų visokių, bet pavyzdžiui, biškai praverčiu, kas čia gero, tai šiaip pagal turinį galima rasti ir visokių ale, kurios labiau pagydo, skanesnės labiau ar energijos suteikiančios, tai čia yra žiauriai super. Ir kas man žiauriai patiko, kad čia yra po labai mažai ingredientų. Pavyzdžiui, va čia 3 ingredientai realiai. Tai aš nežinau, galvoju, va dabar ir tu laikau šitą knygą, kad man blaivas protas, žvaitras, ir pagiriam, nu žodžiu. Gali būti, kad šiandien persistengiau ir kad nebus skanu, kadangi šiandien viską dėjau absoliučiai šakės, tai gali būti pasidariau labai neskanų, nes buvo labai daug imbiero, labai daug ir paprastos citrinos ir žaliosios. Galiu save paguosti, kad nebent galiu gerti kaip kokį šotą galbūt. Norėjau jau pakalbėti apie mūsų konkursą. Tai labai džiaugiuosi, kad jūsų tiek daug dalyvavo. Nesitikėjau, kad bus jūsų tiek daug ir dar labiau nesitikėjau, kad tiek daug žmonių man parašys po tokį gražų komentarą. Tai buvo labai smagu perskaityti tiek daug gražių žodžių apie save. Tai labai netikėta ir labai glostė širdį. Labai dėkoju, kas parašyt, kas netingėjot, kas skyrė tiek laiko. Noriu šiandien jau išrinkti tą nugalėtoją tiesiog. Tai pasiruoškim, to žinosim, kas laimėjo. Kart nenusiminkit, jeigu kažkas nelaimėsi, tai kitas mano konkursas bus, kai mano kanalas surinks 2000 prenumeratorių. Nu ką, bandom, tikiuosi veiks. Nu. Sveikinu nugalėtoją Ievą. Tai sveikinu Ievą, šiandien yra 6 diena, tai sakykim, jeigu iki 12 dienos su manim nesusisieksi dėja kažkokiu būdu, tai dėja tada teks perinkti nugalėtoją, bet lauksiu tavo žinutės į savo Instagramą iki 12 dienos, tiesiog parašyk paštomato, į kurį nusiųsti reikės informaciją ir viskas. Dėmesio nepaskaičiau, kad video įkelsiu visiškai vėliau, tai sorry. Susisiekit su manimi iki 18 dienos. Labai džiaugiuosi, labai fainai. Iš tikrųjų dabar pati nekantrauju, kada mano kanalas turės 2000 prenumeratorių ir galėsim surinkti dar vieną konkursą. Jau pradėsiu galvoti, ką aš norėčiau jums padovanoti, o jums tiesiog reikia prenumeruoti šitą kanalą. Atėjo pietų metus, tai šiandien aš valgysiu summer rollsą ir dar turiu tokį riešutinį padažiuką. Šiaip šiandien, nemeluosiu, nelabai yra nuotaiko. Nežinau kodėl, man po savaitės biškio artėjo tos dienos, tai gal dėl to pradėjo man hormonai kažkaip tai siubuoti. Šiandien tokie biški nelabai
nelabai nuotaika, tai nežinau, pavalgysiu, gal biškai pakils. Bet šiaip, nuo vakar labai norėjau šitų, man atrodo, šitie yra su krevetėm, tom daržovytėm ir makaronsikais, man atrodo. Tai vat, užkasti biškai. Padažiukų šiaip turiu šitų ryžių paplotėlių namuose, bet vis kažkaip pati neprisiverčiu pasigaminti. Toks labai lengvas užkandas. Aš galvoju, gal kitą kartą pačiai filmuoti, pabandyti kartu pasidaryti tokį. Nes sakau, šitų paplotėlių turiu, tai čia realiai reikia morkas, makaroniuko. Vištienos galima dėti vietoj krevečių ir žalumynų. Nuo paskutinio mūsų pokalbio apie mano nuotaikas praėjo jau nemažai laiko. Jau 3 valanda, tai nežinau, gal porą valandų, gal biškai daugiau praėjo. Tai spėjom susitvarkyti namus ir dar paspartavom. Tai šiandien dariau 20 minučių tik tais kardio, bet galvoju, kai man tokios nuotaikos, kada tingi darytis 20 minučių kartais yra labai daug. Plakos kokteilių ir galvoju, reiks vėliau vis tiek kaip prausis galvo plauti šiandien išbandyti šitą aliejų skalpui. Labai ilgai laukiau, kada aš galėsiu išmėginti. Pasižiūrėsim kartu, kaip čia sekasi. Šiaip aš jau minėjau, kad dažniausiai aliejus tepu būtent ant tų vietų, kur pas mane mažiausiai auga plaukų. Tai čia pas mane aplink ausis. Nepatinka, kai yra ant tiek plani plaukai, va būtent tose vietose, tai net lenda ausis ir ant tiek nefainiai atrodo. Kas vat yra su šitais aliejais, pastebėjau, kad labai prakaituotas kojas slysta nuo grindų, kad mano plaukai šiaip auga greit, bet auga į ilgį, o ne į tankumą. Tiesiog norėčiau, kad pas mane jų ne tai, kad ilgėtų, pas mane jau geriau bus trumpai plaukai, bet tegul jie būna tankus, kad jų būtų daug. Ten turiu tokį ir dažniausiai dar mėgstu įmasažuoti. Tai galima ir pirštais, bet aš šitą pirkau specialiai, kad dar plaunant galvą, šampūną išmasažuoti, nes aš šampūną dedu 2 kartus. Tai pirmą kartą dedu, tada su šito išmasažuoju, kad ir negyvą odą nušveistų ir kad pastimuliuotų kraujotaką, taip reiktų sakyti. Dažniausiai tada susirišu ir galvą dedu į tokį specialų plaukų maišiuką. Aš taip įsivaizduoju, kad jeigu net ir nenaudojat aliejų, masažuojant galvos odą su pirštais arba su šitais šepečiais, vis tiek stimuliuojasi kraujotaką, plaukai auga daug greičiau. Ir pasikartosiu, kad laimėtojų jau turim, tai dabar kitas konkursas bus, kai mano kanalas turės jau 2000 prenumeratorių. Ir kas praleido, tai sugalvojo tokią idėją, kad kas kartą surinkus apvalų 1000, tai 2000, 3000, 4000 ir panašiai subscriberių rengsiu po konkursą. Tokių gerą motivaciją tiek man pasistengsiu video kelimais, tiek jums, kad būtų užsiprenumeravus mano kanalą. Tai kitas konkursas, kai mano dabar kanalas turės 2000, tai jau ganėtinai greitai. Kas noris konkursą, laimėti dovanėlį, prašom paprenumeruoti. Tai tiek šį kartą bus tarp mano video. Tai labai sveikinu konkurso šito nugalėtoją. Labai lauksiu Instagrame žinutės. Ir mes tuomet susitiksim. Labai tikiuosi, kad greitai. Tai spaudžiam laiką, jeigu patiko šitas video. Paprenumeruojam. Ir susitiksim kitame mano filmuke. Iki.